wonderful day. It was such a pleasure to be able to speak at today's conference, because while I was standing up there giving my talk, I can look out into the audience and I see people with these smiles on their faces, excited about plants, passionate about gardening. And when you do something like this and you see that kind of response from the people, you know it's a good thing. All the gardens that I've seen since I've been here have been really incredible. And the gardeners that have taken me around have been really passionate people. And I mean, I'm gonna walk away from this experience with a lot of inspiration from the beauty of Lithuania and its gardens. It's been a pleasure to be here. Įspūdžiai kuo geriausi. Labai smagu, kad daug žmonių susirinko ir tik domisi iš tikrųjų to dizaino tendencijom sodų. Aiškis, trūko tokio renginio labai Lietuvoje. Kadangi teko pernai sudalyvauti šitoje konferencijoje, tai šiemet visiškai nebejodama iškart įsigijau biletą. Ir labai džiaugiuosi, nes puikiai organizuotas renginys, labai įdomus pranešimai. Buvo įdomių idėjų, kurios aš iš karto mąsčiau, kad galbūt vat, namuose savo iš karto ir pritaikysiu, kažką darysiu tikrai. Jaučiuosi labai gerai bendraminčių kompanijai. Labai pateisino lūkesčių šitas renginys, nes buvo tikslas įkvėpimas. Ir iš tikrųjų kiekvienas pasisakymas vis papildė ir iš tikrųjų jau galvoje vaizdiniai savo sklypo dėjosi ir net nuo rūtų darželio atrodo, kad žinai, kur bus, ar ten vandens kažkoks įrenginu, kad iš tikrųjų labai labai patiko šitas renginys. Bendras įspūdis yra puikus ir linkiu toliau sėkmės rengėjams ir tikėkime, kad tai bus ilgalaikės tradicijos rengti tokią konferenciją ir ateityje.